Augindami kitus, patys augome dar labiau. Tuo tiki kiekvienas Hollister Lietuva darbuotojas. Nuo atsidarymo 2019-aisiais išauginome darbuotojų skaičių. Auginame dviejų gamyklų po vienu stogu pajėgumus. Talentus, asmenybės, inžinierius, kokybės specialistus, vadovus. Šiandien dar pradėsime auginti ir medžius. Ką mums to reikia? Tai tiesiog yra mūsų DNR. Mes nuolat, savanoriškai, puoselėme mūsų pančią aplinką. Nuo vietinės bendruomenės iki gamtos. Mūsų veiklos pamatas ir nekintantis principai yra paremti žmogaus orumu, garbingumu, paslaugumu ir rūpestingumu. Kadangi dirbame sveikatos srityje, tai mūsų įpareigoja dar labiau. Gaminame stomos ir šlapimo šalinimo sutrikimo priežiūros produktus. Stengiamės, kad visi žmonės gyventų oriai ir patogiai. Todėl kiekvienas mūsų darbuotojas jaučia asmeninę atsakomybę. Kai susitelki tai, ką darai, kai savo darbą darai visų 100%, karjeros kelias susidėlioja pats. Čia tiesiog neišvengsi augimų. Hollister Lietuva visi darbuotojai yra lygus ir turi lygias galimybes augti. Čia nėra nei vyriškų, nei moteriškų darbų. Čia yra prasmingi, įdomus ir motyvuojantys darbai. Kai po 20 metų gyvenimo užsienyje grįžau Lietuvą, visada norėjau dirbti tarptautinėje įmonėje. Kai pradėjau dirbti Hollister Lietuva, nebuvo jokio kultūrinio šoko, o visi privalumai, kurių ieškojau, buvo būtent čia. Man kaip inžinieriui darbas Hollister Lietuva yra be galo įdomus. O kas inžinieriui įdomu? Inovacijos, technologijos, procesų automatizavimas, naujų gaminių įdiegimas į gamybą, bei darbas su pasaulyje pripažintais įrangos tiekėjais. Taip čia ir gyvename, auginame, augame patys ir laukiame visų, kurie nori įleisti šaknis mūsų kompanijoje.